Labą dieną, šiandien iš darbo truputį išėjau anksčiau, nes turiu mažą traumą pasidariau. Čia buvo tiesiog su stiklo šukėm toks dalykas atsitikęs. Nes kas nežino, tai aš dirbu kaip taros rūšiuotojas stiklo ir tiesiog rūšiuoju tarą iš taromatų, tinkamą ar netinkamą ir daug dalykų. Ir vienoje dažytėse buvo visi suskilę ir aš bandžiau juos ištraukti ir per pirštinės kiaurai pervarė. Žmogum, su kuriuo dirbau, jam nykštį reikėjo siūti, tai nebuvo labai fainai. Bet dabar planuoju, iki tol, kol Paulina atvažiuos, dabar nežinau, yra po pirmos 8, tai iki tol, kol Paulina atvažiuos, bandysiu montuoti vlogą vakarykštį jum. Ko tu oi? Ko tu oi? Na, laivėta. Važiuoju 20 minučių ir vis tiek negali. Aš buvau pasiruošęs. Kodėl tu taip darai? O kodėl tu dar žadai tuščiai, kad būsi už 10 minučių, bet buvai už 20? Aš tau duodu laiko išvaryti visas mergas iš namų. Dabar užsidaryk duris. Bandai tyliai, nepastebėtas, nedarant taip judesių, kad tipo neišgazintų grobę. Čia bus ta creepy fotografija. Tu vlogini mane? E, kačiukai, labai. Ar aš ištikimas? Ne. Ar bachūrai būkit ištikimi savo bobų, nes atsidursit kažkur čia. Tu nori žinau, kur čia yra. Oi, duris užlipau. Well, you fucked up. Ne. Užsičiau. Ai, tai jeigu daryk. Kodėl ten tarpelis liko? O čia dabar vyksta cooking su burokis. Čia mūsų pietus, jau. Vegetariški pietus? Oh my god. Prašė be mėsos, aš pas nenorėjau mėsos, tai... Čia viena tų dainų, kur iš pažiūrėjau labai patiko, paskui žiauriai užkniso.
Paskui vėl patiko, paskui vėl užkniso. Paskui pagalvojo, kodėl vėl nepagrojus. Tai šiandien ta diena, kur kodėl vėl jos nepagrojus. Koncertas buvo žiauriai, žiauriai osom. Tikiuosi, tėvai dabar mano didžiuojasi, kad aš tiesiu tradiciją ar legacy eiti į Andriaus Mamontovo arba į Fojas koncertą. Aišku, Fojas nebeliko dabar, yra Andriaus Mamontovo grupė. Ir visada yra smagu eiti man į jo koncertus. Ir paskutinį kartą buvau labai seniai. Ir netikėtai suradau, kad Kaune koncertas yra, tai todėl nusprendėm daryt. Vos iš karto nupirkau bilietus, kol dar Polina buvo Vokietijoje. Tai spontaniškas žingsnis, bet tikrai tai labai paėjo. Žodžiu, čia ir pabaigsiu šitą vlogą. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Dabar turbūt eisiu, bandysiu kuo daugiau smontuoti vlogo ir tada eisiu miegoti, nes noriu išsimiegoti už visą šitą savaitę neišsimiegojimą. Susimatysim galbūt rytoj, aš tikiuos, dabar tiek ir iki.